Tai noras. Noras ten nesvarbu, kad mes ten po vienos dienos žaidžiam, bet Neptūnas matęs iš jo su motivacija, su noru pergaliai. Nu, mes nežinau, nu, negaliu sakyti, kad nesistengia, bet jau kur klaidas tokias akcentavom, žinom ir kaip ginamės ir ką darom gynybą, nu, niekas nesigauna, visur vėlavimai, visur pralaimėjome mikrodvykovas pagrindinės pleikys, aplašė turbūt abu mūsų aukštus. Jeigu taip žiūrėt pagal tas škų skaičių, Girdžiūnas aplašė savo poziciją mūsų. Nu, kiti taip maždaug apylygiai, tai nežinau, bet svarbiausia turbūt pirmą kartą gal šį sezoną iš kai kurių tai norą iš vis nemačiau, nes beprasmiška net leisti į aikštelę, matai, kad žmogus išeina ir pradeda pėsti vaikščioti, nieko nenori, atrodo, tai ten neminėsiu pavardėm, bet toks vaizdas susidarė. O daugiau tai aišku, nu, ta pergalė kaip ir mum reikalinga, jam gal daugiau reikalinga, bet nu, vis tiek žaidžiant, krepšinis nepaskutinta diena, žaidžia žaidėjai krepšinį ir tas atsinešimas nesirgali, reikia man ką ten kažką tai, ką ten darysiu tai žaidėjas, aš sažiningai šiandien pasakysiu pats net jau, nežinojau ką daryti, ne kaip įkvėpti, nei kokias korekcijas padaryti, nes ką darom viskas, tokia diena, kad viskas nesigauna. Gal komanda nebuvo atsigavusi, vis tiek su Žalgiriu rungtynės užvakar, laiko mažai po tokio mačo? Nu, čia antrailis dalykas, aišku, nu, tai turi reikšmės, Neptūnas vis tiek ten tris dienas turėjo pasiruošti, šviežesni pailsėję, nu, bet nu, ne tam esmė mes. Esmė, kad mes net nebandom išpildyti ant tų dalykų, kuriuos mes esam atidirbę ir žinom, kaip jie žaidžia, mes net nebandom jų išpildyti. Tokių kokį 10 pavyzdžių buvo grubių gynybai, kur nežinau net ką pasakyti. Kalbant apie jūsų legionierius, turbūt jiems taikėt, Corey Alleną žaidė 15 minučių, trečio kėlinio metu beveik sėdėjo ant suolo, panašiai ir Jaredas Cunninghamas žaidė nedaug, galbūt legionieriai, kaip jau Lietuvoje būna balandžio mėnesį, namo nori? Aš nežinau, kur jie nori. Čia yra viskas paprasta. Palieki atlyginimą, važiuoji namo be atlyginimo, bet nori visko, nori ir pabūti, ir pyksta, kad neleidi žaisti, bet aš matau, nu, be ugnies, nu, be energijos, vaikščio pėsi žmonės aikštelė, nu, tai pėsi aš galiu su jumis išeiti ir pasivaikščio, tai rezultatas tas pats bus. Nu, pirmas numeris, varos kamuolį, vidury aikštelės atima, nu, tai, nu, apie ką mes galim šnekėti, nu, koks žaidimas, ant ko pykimas, ant ko nori gali ten pykti, bet aš matau tą vaizdą, kurį aš matau. Man ten ryškiai parodyt, kad mes ten namo norim, ar kur ten norim, nežinau, tai man neįdomu. Kiek Jonas Gilonas džiugina ir kiek jis rodo pavyzdį būtent kitiems legionieriams? Nu, tikrai, nu, Jonas Gilonas, nu, stengiasi, jis supranta, nu, kad čia jo žaidimas, nes vienas pas mus legionieriai, vienas nežaidės du metus, nu, tai išeik, kad įdirbk iki galo, ten rodik tą energiją, nes išvažiuosi su nieko. Gilonas taip pat metus nežaidė, šį sezoną nežaidės, bet jis supranta tą, kad reikia su kažkokia statistika išvažiuoti, kad reikia perdavimą atiduoti į mestį krepšį galų gale. Įprastai starto penketą žaidžia Šaulys pas jūs ir Pacevičius, šiandien kitoks buvo starto penketas. Norėjot, kad antras tas penketas šiek tiek kitaip žaistų ir galbūt derinotės dar prie varžovų, kad jūs įka žaistų. Taip, derinomės ir prie varžovų, nes jie keitimą eina žaidžia kartu. Gailius pradeda žaisti su Jogėla. Antram numerį ir mum, kaip ir gynybai, Šaulys daugiau tinka ten, kad Jogėla vis tiek aukštesnės. Nu, šiaip taip tokia mitis, bet mes ne tik šiandien tokį penketų žaidžiam, mes ir eilę rungtynių taip žaidžiam. Skirus tas, kur ten Cunninghamas nežaidė prieš tai ten kokių penkių rungtynių, tai ėjo Šaulys, kai Cunningham'o nebuvo, ėjo Šaulys. Dabar yra, nu, gal, kaip aš visą laiką skaitau, lengviau Šauliui ne taip skausmingai įeiti į žaidimą nuo suolo. Jucikas šiandien irgi buvo labai nepatenkintas, kad kamuolio negauna, po to netgi veido į krepšį žaidė nuo tritaškio. Kiek mato tą problemą, kad jūsų aukštaugiai kartais nėra išnaudojami? Aš jau klausiu per rungtynės. Žinote, kaip kartais yra beprasmiška šnekėti, nesakai, kodėl neduodi kamuolio, sako, jis neatsidengia. Aš nemėgstu
kaip ginčytis su žaidėjais per rungtynės, nes jiems nieko neįrodys. Jie jaučia, mato, ką mato, ko nemato, to nemato. Nu, paskui video pasižiūrinu, ta teisybė būna jau praėjusi ta teisybė. Dabar jau nėra skirtumo, kodėl nepadavė faktas, kad galėjom paduoti tikrai. Nu, tuo momentu kažkaip tai kitaip matyti atrodo, kad nelaisvas. Liko dabar 4 rungtynės, reguliariajame sezone atkrintamųjų jau nebus jūsų komandai. Koks tas likęs tikslas laimėti likusias rungtynės? Ar manot, kad gali šitą komandą su tokiu noru, ar manot, kad galima įkvėpti legionierius dar pabaigti sezoną rimtai? Įkvėpti. Šiai įkvėpčiau kaip nors. Pasistengsiu įkvėpti. Nes įkvėpimas vienas, aš sakau, ne vaikų darželis, arba tu žaidi, arba nežaidi. Čia atrodo, kad kažkam tai kažkas gerą daro. Visi, kai atvažiuoju uždirbti pinigų, teisingai save parodyti, ten aš noriu žaidžiu, noriu namo, ar ten dar kažkokios problemos, nu, tai tas problemas šiek tiek jų būna, bet jas norėtųsi, kad atidėtų į šoną ir kažkaip tai nors savo žaidimu baigti tas 4 rungtynės. Nes, nu, šiandien aš vieną nurašau, kad mes žaidėm čia iškart po dienos. Pavarginiai tos energijos, aišku, nekalbu, kad 2 žaidėjų nėra vienos pozicijos, tai irgi be pozicijos žaidžiam, bet nu, vis tiek nu, netinka toks žaidimas mums. Aišku, kaip visą laiką, kaip treneriu, norėtųsi solidesnės pabaigos gal truputėlį ir gal solidesnės pradžios. Kažkaip atrodo, kad Pasvalys tokie, likti dar ne iki galo neatsistatę po Žalgirio buvo, bet ir mes tokie atrodėm kažkokie tais vangokai pirmoji pusėj. Buvo tikrai nebloga atkarpa vienoje metu antroji pusėj, kuri mus padarė tą didelį skirtumą. Jis norėtų solidžiau pabaigti. Ir aišku, labai norėčiau padėkoti fanams, kurie užpildė šitą nedaug žmonių turinčią areną. Girdėjom, keliauja su mumis, jų daugėja, matau, tai smagu jos matyti ir tikiuosi, tai toliau tęsis. Tai kas pabaigoje nutiko ir kiek tai išgazino jūs patį? Tai kažkur vietomis perskubėjom, kažkur gal, sakyčiau, atsipalaidavom, gal patikėjom per anksti, kažkaip norėtų iš tikrųjų solidžiau užbaigti, nes turim ir jaunų žaidėjų, kuriam norisi duoti minučių pažaisti ir nekankintų veteranų. Tai šito dalyko kažkaip, sakau, visi šį sezoną mums to solidumo iki galo nepavyksta išgyvendinti. Gal, aišku, gal truputėlį per laisvai davė mesti metimus, kai kuriuos, lik ir žaidėjai, kurie nemetantis, bet jau kai užpakalis vyla, tai tada žinai, pataiko visi, tai čia šito vietoj gal irgi reikėjo būti protingesniem, bet mes šiaip iš esmės patenkintas, kad mes pagavom tokią seriją, tikrai kovoja dėl atkrintamųjų. Ir dabar net po truputėlį artėjom ir prie visi išnekėjo apie tą 7-8, bet mes jau taip artėjom prie 6-5, nes kaip supratau, šiandien ten pralošė liktais, tai gali pasidaryti karštą ir vidury dabar lentelės. Jonas Gilonas daug problemų pabaigoje pridarė. Kur buvo problema gynyba prieš jį? Nežinau, tai vadin problema. Paprasčiausiai turbūt tiek žinom savybės žaidėjo daugiau, kad jis daugiau žaidėjas mėgstantis veržtis iki galo. Tai gal tie 3 taškai tokie ir buvo su rizika, kurie įkrito paprasčiausiai. Tai tik sakau, kad tokiu metu galbūt jo reikėjo truputėlį arčiau būti vien tik dėl to, kad 3 taškais yra, nu tik 3 taškais galima grįžti į rungtynės pralaimint didelius skirtumus. Per visas rungtynes padarė tik 7 klaidas, kiek tai džiugina jūs patys? Tai džiugina labai, bet aš čia galiu iškart pasakyti dėl ko, nes dėl Pasvalio gynybos ne tokia visą laiką yra gana pasyvesnė, nėra daug presijos ant kamuolio, tai tos kaip čia kaip vadina tenise yra tokia enforced errors, tai tos klaidos atsiranda tik tai ta, kad tu pats pridarai, o ne kiek gynyba tave išprovokuoja, tai aš manau čia daugiau su to susiję. Mindaugas Girdžiūnas patraukė šiandien ir tais momentais, kai pavykdavo atitrūkti, būtent Girdžiūno gera atkarpa būdavo, gerai tą splitino gynimą tarp dviejų varžovų, kaip vertinat būtent jo šiandien žaidimą? Tai taip ir vertinu, gerai vertinu. Tai pas mus, sakau, yra ten daug kas klausė vieną kartą, tas dingo, tas grįžo, tai tikrai aš neturiu nei prieš vieną nusistatęs, nei vieno kažkokio išskyręs. Žaidžiam daugiau mažiau situacijas, jau vis tiek jautino rungtynių pradžių, kurio diena geresnė yra ta diena, tai galbūt daugiau ant to žaidėjo žaidi ir šiandien galbūt Girdžiūno buvo daugiau, gal jo gėla truputėlį buvo pasyvesnis, bet tai nereiškia, kad kitose rungtynėse bus vėl taip pat. Atsidarys kiti ir žais. Tai šiaip Vaitkaus labai gera atkarpa buvo antroji, nes Žygis gal truputėlį kaip veteranas jau nėra lengva tokias po 30 minučių kiekvieną rungtynę žaisti, tai Vaitkus gana solidžiai tikrai sužaidė tiek gynyboje, tiek puolime įnešė savo indėlį, tai kiekvieno indėlio mums reikia ir tikiuosi, kad traumuoti žaidėjai pasveiks ir grįš ir neš savo indėlį. Ir būtent kalbant apie tos atsarginių krepšininkų indėlį, 46 taškai pieno žvaigždžių, jūsų 26, kiek pasigendant būtent
antro penketo geresnio žaidimo, ar matot, kad starto penketas yra būtent? Matot, kai žaidė 8 žmonėm, tai starto penketas automatiškai dažniau laiko būna aikšteliai. Jei žaistum 10 žmonių, tai turbūt daugiau laiko praleistų, bendrų minučių surinktų atsarginiai, tai čia turbūt reikia į tai suvesti, o ne kad čia startas, nes nu, mes žaidžiam 8, iš esmės Liščiauskas tu prisijungia tik tais pačiam gale, ten, kai jau viskas aišku buvo. Tai manau, čia į tai reikia žiūrėti, o ne, kad ne kas nuo suolo, kas start. Tai būtent šiandien nebuvo Vailį, nemažai žaidėt tuo žemesniu penketu, Malmanis 5 pozicijoje, 4 Gailius, kaip vertina tą savo žemo penketą, kiek jis funkcionavo šiandien gerai? Čia toks daugiau, aš galvoju, vis tiek įimas iš situacijos, tai bet tuo metu visai pasiteisino, tai reikia pripažinti, kažkaip nelabai išnaudojo po krepšių, kažkiek tą dvigubą gynybą mūsų, kažkiek išmušė jos, kad neprivertė taškų iš po krepšio, tai tuo momentu iš tikrai tuo metu pasiteisino ir mes to penketu netgi galvoju, turbūt ir pasidarėm tą didžiausią skirtumą, tai net ir stengiaus laikyti truputėlį ilgiau negu planavau. Trečia pergalė iš eilės, kaip sakot, forma nebloga, kiek jau esat patenkintas savo komandos žaidimu ir ar tai jau yra optimalus Neptūnas prieš tas atkrintamasis? Optimalus būtų, jeigu mes, manau, būtume visi tikrai jaučiasi, kad Osino trūksta, Osinas vis tiek jisai mums jėga po krepšiu buvo, tai tikiuosi, nežinau, tikrai negaliu atsakyti jo situaciją, mes nuo dienos iki dienos gyvenam, tai truputėlį turi problemų su keliu. Nuojaus kažkiek irgi trūksta mano rotacijoje, nes vis dėlto dabar toks maratonas ir pas mane daug vis tiek pagrindinį krūvį neša veteranai, tai norėtųsi, kad tikrai iški minučių sumažinti jiem reikėtų, tai sakau, ta visų forma daugiau susijusi yra su rotacija bendra ir nu, tikiuosi daugiau traumų nu, nebus ir lauksim sugrįžtant traumuotų žaidėjų ir tada, manau, tada gal bus galima šnekėti apie tikrą formą Neptūnui.